Labas vakaras, eteryje reporteris ir pirmiausia svarbiausios naujienos trumpai. Gaisras Kryžių kalne galėjo būti sukeltas tyčia. Paskambinęs į policiją dėl padegimo prisipažino 73 metų panevežietis. Prabangių visureigių vežiojama ir buvusią švietimo ministrę įdarbinusi profesinės mokyklos direktorė pasirūpino ir savo šeimą. Laimutė Anužienė vadovaujamas pareigas įdarbino abu savo sūnus ir marčią. Jokie neteisėti veiksmai nėra toleruotini. Mes labai nuodugniai analizuojame šitą situaciją. Sumanimas ilginti mokslo metus sukėlė protestą Vilniuje. Ministrė tvirtina, kad kitos išeities nėra. Ar nori būti įkalinti vasarą? Ne! Ar nori turėti galimybę rinktis, ką veikti vasarą? Skandalas aplink Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centrą plečiasi. Prabangių visureigių vežiojama ir buvusią švietimo ministrė įdarbinusi direktorė Laimutė Anužienė pasirūpino ir savo šeimą. Centre vadovaujamas pareigas įdarbinti abu direktorės sūnus ir Marti. Bet sėkminga ES lėšas įsisavinančios įstaigos studijų kokybė kelia bejonių. Baigusieji mokslus atskleidė gavę papildomų studijų diplomus, nors paskaitų net nebuvo renkta. Ortopedinės avalinės inžinieriaus Valentino karjera buvo suplanuota Danijoje. Specialistui buvo numatyta vieta ten steigiamame ortopedijos įmonės filiale. Tačiau koja planams pakišo mokslai Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo rengimo centre. Įteiktas diplomas, skirtingai negu buvo žadėta, nepripažintas kaip aukštojo mokslo. Negana to, ortopediją studijavęs specialistas gavo žirgininkystės ir jūrininkystės specialybių pažymėjimus, nors nei vienos paskaitos nebuvo surengta. Mokintis ne, nesimokinau. Nebuvo paskaitų? Ne, žirgininkystės nebuvo. Aš mokinausi tik tai su mano profesija susijusius dalykus, tai yra ortopedija, ką aš lankiau Kaune ir kur mokinausi. O jūrininko kažkokias paskaitas lankė? Borholme 2 savaitės buvom, taip, ten buvo kažkokie kursai, bet jie nebuvo su jūrininkystė susiję ar su ortopedija taip labai. Tai labiau buvo su socialiniais dalykais susiję mokslai. Kartu su Valentinu dar vieną darbuotoją studijuoti išsiuntusio ortopedijos įmonė sako, kad studijos visiškai netitiko lūkesčių. Tie mūsų darbuotojai gavo diplomus, kad jie baigė aukštojo mokslo studijas. Pats diplomas vadinasi aukštojo mokslo studijų, bet jeigu jis yra popierius, jis nėra pripažįstamas, tai kokia nauda? Mes negalime su tokiais diplomais teikti paslaugų Danijoje. Mums yra aktualus specialistų rengimas, bet mes tikrai neturime noro kariauti su mokykla, kuri užsima nelegalią veiklą. Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centras išgarsėjo, kai jo filiale Palangoje pradėjo dirbti buvusi švietimo ir mokslo ministrė Audronė Pitrėninė. Patalpas centrui Palangoje suteikė būtent pati Pitrėninė. Centrui vadovaujantį direktorė Laimutė Anužienė mėgaujasi prabanga. Įvežiojama prabangių visureigių, kainuojančių nuo 50 000 eurų. Aiškėja daugiau detalių, Anužienė yra įdarbinusi ne vieną šeimos narį. Jos sūnus Nerijus Anužis vadovauja motinos įstaigos praktinio mokymo centrui Modus, kuris teikia grožio salono paslaugas. Jo žmona, Jeva Anužinė, dirba praktinio mokymo vadove. Kitas direktorės sūnus, Aivaras Anužis, vadovauja Palangoje esančiam profesinės mokyklos kurorto verslo skyriui. Jis taip pat yra Kaune įsteigtos Švento Igno Lojalos kolegijos vadovas. Prasidėjus mokinių atostogoms, ne vieno iš jų darbo vietoje nepavyko rasti. Prie Kauno senamestėje esančio Švento Ignaco Lojalos kolegijos pastato, kuriam vadovauja Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro direktorės Laimutės Anužienės sūnus, apstu profesinio mokymo centro reklamos. Čia ir jų iškabos ir plėvesuojančios vėliavos. Net didžioji dalis studentų čia tie patys. Anužienės vadovavimas centras pernai už ES pinigus įsirengė mokymo bazę Kuršių Marių pakrantėje Pervalkoje. Bazė įrengta su miegamaisiais ir virtuve. Mes juk tų pinigų šiaip nepasėmėm iš kažkur, rašėm projektus ir laimėjom. Lietuvos ryto televizija nuvykus į Pervalką centro pastatą rado tuščią. Vietos gyventojai sako, kol kas ryškių judesių naujose patalpose nepastebėję. Tačiau iškilus naujoms tvoroms jau susidūrė su nepatogumais. Ta pakrantė, ta tvora, pakrantė tokia, seniau kitaip atrodė, tas ir praėjimas toksai viskas, jo, kliūna tas, iš pat pradžio tai kažkaip eini ir į aklygatvį turėtų, man atrodo, net ir plyta būt, kad toliau tu neini, tai tiesiog nėra praėjimo, tas vat užkliuvo, kad tiesiog ateini, turi grįžti, apeiti, tiesiog tas taip kliūna. Tie mokymo centrai yra
karmuška, kaip sakant, tiem žmonėm, kurie atseit padarė savo darbą. O iš tikrųjų, ar ten bus tų mokinių, ar nebus, jiems dzin yra. Asmė, tame, kad daro tos dalykus, atseit gauna iš Europos Sąjungos pinigus, jo, ir reikia juos kažkaip praleisti. Jie daro atseit biznį. Švietimo ir mokslo ministerija jau ėmėsi profesinio mokymo centro audito. Jokie neteisėti veiksmai nėra toleruotini. Mes labai nuodugniai analizuojame šitą situaciją. Visi projektai galimų investicijų į šią mokyklą yra sustabdyti ir peržiūrimi, ir aš tikiuosi sulauksim visų tyrimų rezultatų. Su pačia profesinio mokymo centro direktorė Anužinė susisiekti nepavyko. Ji atostogauja. Reporterės Kristina Karlonė, Gintarė Butkienė ir Edita Stanevičiūtė. Kryžių kalne kilęs gaisras galėjo būti sukeltas tyčia. Padegimu prisipažino 73 metų panevežietis. Vyras į policiją paskambino telefonu. Pareigūnai nutarė pradėti ikiteisminį tyrimą ir apklausti įtariamąjį. Ugnis kryžių kalne įsiplėskė pirmadienio rytą. Gaisras buvo greitai numalšintas ir daug žalos nepadarė. Ugnegesiams dar nespėjus sutramdyti liepsnų kryžių kalne, pareigūnai ėmė aiškintis, kaip užsidegė dažnam lietuviui šventa vieta. Gali būti, kad atsakymas po piet nukrito tiesiai į pareigūnų rankas. Šiaulių policijos vadui paskambino pensininkas iš Panevėžio ir pareiškė, kad tai jis padegė kryžių kalną. Buvo skambutis man kaip tik tai tiesiai į kabinetą ir žmogus prisistatė, paaiškino tą situaciją, nurodė aplinkybės. Kolegos iš Panevėžio nuvykė, patikslino tikrai, kad toks žmogus yra, kad tai gyveno tuo adresu ir panašiai, kad tai nemistinė būtybė. Ir toliau aiškinsimės tas aplinkybės, tai motyvai turbūt tokie. Pensininko aiškinimas, kodėl jis padegė kryžių kalną, keistas pasirodė net pareigūnams. Jis ilgą laiką susirašinė su įvairiom valstybinėm institucijom. Ilgą laiką ir netenkino jo atsakymai įvairūs gaunami. Daugiau detalės tikrai nenorėčiau įsigilinti. Mes vertinam tas pakankamai rimtai aplinkybės. Anot policijos, vyras net pateikė įrodymų, kad tai jis padegė kryžių kalną. Gesinti kalno viršūnėje užsiliepsnojusių kryžių atvykę ugnegesiai susidūrė su sunkumais. Prie kalno nėra hidrantų, todėl vandens žarną teko tiesti kelis šimtus metrų iki upelio. Buvo išsiųstas 4 automobilinės cisternos. Atvykus apie 10 kvadratinių metrų plotę degė kryžiai. Gaisras kelių minučių bėgė buvo lokalizuotas, buvo paduoti 3 švirkštai. Į gaisrą atskubėjo ir Šiaulių vyskupas. Jis sako, jau seniai kėlęs problemą, kad kalne nėra nei žaibolaidžių, nei gaisro jutiklių, nei stebėjimo kamerų. Kiekvienas gaisras yra skausmas, ne tik tai kryžių kalno aplinkai, pačiam kryžių kalnai, bet ir visai Lietuvai. Ir mes jau ne vieną kartą svarstėm šitos klausimus ir vyriausybiniam lygiai, ir visą laiką galvojam apie tą apsaugą, kad ko greičiau galėtume apsaugoti ir kad kada įvyksta tokie nelaimingi atsitikimai, ko greičiausiai būtų įmamasi priemonių. Ugnegesiai sako, kad be jokios apsaugos laikomi kryžiai vėl gali užsidegti. Daug medinių kryžių, vienas šalia kita, didelis plotas, dar viskas ant kalno, nuo šali teritorija, kai žmonių nėra čia. Tai gaisro tikimybė yra didelė. Na tai čia jau 3 kartą, kiek aš atsimenu, vyksta kryžių kalno gaisras ir labai skaudus įvykiai. Aną kartą, aną pusę daugiau sudėkė, dabar prie Marijos šitam kampą. Kryžių kalnas jau ne tik kelis kartus liepsnojo, jame dažnai siaučia ir vandalai. O prieš kelis dešimtmečius net buvo nušautas kalną saugojęs policininkas. Reporteris Gedas Salyga. Valdžios planai ilginti mokslo metus, nepatenkinti mokiniai ir pedagogai Vilniuje surengė protesto akciją. Jų teigimu, vasarą vaikams teks prakaituoti tvankiose klasėse, todėl ugdymo kokybės tai nepagerins. Tačiau švietimo ir mokslo ministrė atkerta, kad Lietuvos moksleivių rezultatai kasmet prastėja. Mokslo metus įketina ilginti nuo 2018 rugsėjo. Mokslo metų nedraskytų.
skanduotė, šūkiai, plakatai ir net pelinių aprangos. Taip Lietuvos moksleiviai protestuoja dėl švietimo ir mokslo ministerijos planų 10-15 dienų ilginti mokslo metus. Piketą, kuriame dalyvavo keli šimtai mokinių ir tik kelios dešimtys mokytojų, organizavo mokytojų profesinės sąjungos. Neleiskim mūsų vaikų uždaryti į termosus, į tuos narvelius, kurie vasara yra visiškai nepatrauklus ir mes norėtumėm, kad visiškai kitaip būtų formuojamas ugdymo procesas. Darbo stažas mano nemažas, apie 30 metų, bet tokios netvarkos, kokia yra dabar, ko gero nebuvo. Tokios nesistemos, tokių sprendimų priešokiais, tokio nesitarimo arba tik tai socialinio dialogo imitavimo dar nebuvo. Šimtai proteste dalyvaujančių mokytojų ir mokinių įsitikinę, ilgesni mokslo metai mokslo kokybės pakels. Kai kurie kalbinti moksleiviai net viešai pripažino, kad prailginus mokslo metus jie į mokyklą neįtų. Mokslo metų nepraskirtų. Kai aš visada lankau pamokas, tai eičiau, bet tai tikrai man nepadėtų niekai. Aš tai neįčiau. Kažkaip nežinau. Tiesiog vasarą norisi jau palisėti ir tu žiūri, jau pavasarį tu galvoji, tipo, kaip čia išsisukti iš tų pamokų, kaip čia nueiti anksčiau namo ir panašiai. Sunkiau būtų daug mokytis, jau vasarą jau ne tas galvoji tikrai ne mokslai, jau norisi prie ežero. Ten su draugais susitikti, nebesi nori jau mokytis tikrai. Proteste dalyvavę pedagogai siekia, kad pirmiau nei ilgesnės moksleivių atostogos būtų padidintas finansavimas švietimui. Persvarstytos ugdymo programos, jų pusėn stoja ir tėvai. Skirti švietimui 6,2% liepia spręsti lankomumo problemas. Tai yra dabar yra problema, kad labai daug mokiniai nelanko pamokų ir dabar didinsim to, ką ir taip vaikai nelanko. Mokslo metai buvo ilgesni, mokėmės iki birželio 18 ir kas gavosi, atšaukė, nes to laiku vyksta egzaminų sesija pagrindinė, daug mokytojų nėra ir vėlgi kaip užimti ir kaip vesti pamokas mokyklose. Vėl yra problema. Mokytojų padėjėjų skaičių didinti klasėse, kad būtų be kiekvieną pamoką, nes tikrai labai skirtingi vaikai mokosi. Mes turime pagal individualizuotas programas, pagal pritaikytas, tada elgesio sutrikimų turinčių. Turi vienas mokytojas su 28, 30 mokinių dirbti, aišku, to mokymosi kokybė nukenčia. Brangus jaunuoli, to turėtų būti gėda. Gėda! Jei tu nežinai vienos datos. Pirmą kartą, kada buvo paminėtas vardas Lietuvos. Tačiau švietimo ir mokslo ministrė vardija liūdna statistika. Lietuvių moksleivių rezultatai Europoje vieni prasčiausių, todėl, pasak ministrės, mokslo metus ilginti būtina. Dar svarstoma, ar vaikai į mokyklą eitų ilgiau birželį, ar mokslo metai prasidėtų rugpjūtį. Analizuojant ir kitų šalių patirtis ir praktiką, tai nėra kalba, kad būtinai tai turėtų būti birželį. Yra galimybės pradėti anksčiau mokslo metus arba turėti mažiau atostogų mokslo metų bėgyje. Tai yra tik tai viena iš priemonių ir ugdymo turinio peržiūrima, mokytojų kvalifikacijos kėlimas, visi kiti žingsniai, jie yra daromi ir jie turi būti daromi lygiai greičiai be jokios abejonės. Ar nori būti įkalinti vasarą? Yeah! Ar nori turėti galimybę rinktis, ką veikti vasarą? Ministrės pusėn stoja ir geriausios šalies gimnazijos direktorius. Čia vienareikšmiškai yra didelis baisus nesusipratimas. Aš manau, kad seniai reikėjo piketuoti, reikalauti iš ministerijos, kad praktiškai reikalauti, kad suteiktų galimybę dirbti birželio mėnesį, o ne atvirkščiai. Ir prisidengiamama įvairiausiais netikrais argumentais, kaip neva mokiniais, tėvais arba dar pseudo kažkokiom kitom veiklom. Tiesiog paprasčiausiai grįžkime į darbą ir pradėkime dirbti. Ministerija siekia, kad visi šalies moksleiviai ilgiau į mokyklą eitų jau nuo kitų metų rugsėjo. Lietuvai viskas prieš akyvį, reik nusot muštinerį. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius. Gali būti, kad skandalingai iš Seimo pasitraukusi valstietė Greta Kildišienė per vaikus skinasi kelią į didžiąją politiką. Buvusi Seimo narė, prisistatydama labdaros fondo Švieskime vaikus globėja ir Naisių vasaros projekto administratorė, kviečia ugdymo įstaigas dalyvauti Velykų akcijoje. Vaikai viliojami dovanomis, bet dalis panevežiečių abejoja Kildišienės dosnumu. O politikos senbuviai numano ir tikrai tikslą. Greta Kildišienė ruošiama į Europos parlamentą.
Nors oficialiai valstiečių Panevėžio skyrius panaikintas, jo būstinės duris nuo ryto praviros. Čia ugdymo įstaigų atstovai neša vaikų, jų tėvelių ir pedagogų darytus margučius. Jais dabinama siena. Štai Piniavos darželis mokykla sieną papuoš net 120 margučių. Jungiam ir šeimas, kad visi kartu dalyvautų tokiai gražioje akcijai konkurse. Ir tiesiog labai prisidėjo ir tėveliai. Labai džiaugiamės už bendradarbiavimą. Ir vaikai labai su mielo noru. Kurti margučius ir dalyvauti velykinėje akcijoje kvietė buvusi Seimo narė Greta Kildišienė. Elektroniniuose kvietimuose ji prisistatė esanti labdaros fondo Švieskime vaikus globėja, Naisių vasaros projektų ambasadorė. Mes knygelių tikimės. Ten buvo paskelbta, kad knygelės pernai už gandrų piešimą liktai gavom irgi knygelės. Tačiau politikos senbuviai neabejoja, kad Greta Kildišienė per vaikus siekia savų tikslų. Man toks įsusidaro tai, kad jinai galbūt dar puoselėja kažkokias viltis ir todėl jis sukelia pagrindą manyti, kur toliai eina jos ambicijos. Tai tada logiškai kiti sako, jinai ruošiasi į Europarlamentą. Tai vėlgi grįžtam prie to, ar tai naudinga tam pačiai Gretai Kildišienei, ar tai naudinga Ramūnui Karbauskiui, ar tai naudinga Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungai. Galbūt Gretai Kildišienei taigi yra naudinga, bet ar visi turi būti pajungti jos interesams įgyvendinti? Nu gal yra dar valstybės interesai, Lietuvos interesai? Tikslas matyti yra toksai save visur reklamuoti. Ne partija, save kaip Greta Kildišienė ir tai vyks tol, kol ji bus remiama moraliai ir turbūt finansiškai iš partijos vadovybės. Ir ji, aš jau pereitą kartą sakiau ir ko toliau to daugiau įsitikinu, kad tai yra ruošiama Europarlamento rinkimams, kad ponė Greta išvažiuotų į Europarlamentą ir didelis atlyginimas, nesvarbu, kad kalbų nemoki, ką apie politiką nieko nesupranti, bet išvažiuoti. Mokyklų vadovo asociacijos Panevėžio skyriaus atstovas atsargiai vertina tokią Kildišienės akciją. Tikrai nereikėtų dabar painiotis, kadangi ši asmenybė vertinama įvairiai, skirtingai žmonių, tai todėl galėtų dabar susilaikyti ir kuri tai laiką galėtų pailsėti ir užsimti kitą veiklą, o ne su vaikais, su jaunimu arba su šeimu. Pačios Kildišienės pakalbinti nepavyko, nors pati kvietė bendruomenė dalyvauti akcijoje, dabinant sieną margučiais nepasirodė. Greta neteko šiandieną kalbėti, tai nežinau, kažkur yra, bet laukiam atvykstančios. Turėtų pasirodyti. Nu, manau, visie norės apžiūrėti jos iniciatyvą kurto konkursą. Skelbiama, kad prie šios margučių sienos vaikai bus kviečiami fotografuotis ir platinti nuotraukas. Jie nori grįžti politiką, paprasčiausiai. Kažkur tai kažką padarys, supranti, kažkur nuskambės per spaudą, tai vėl kažką tai televiziją ir kažką ir renka savo, kaip sako, bonusą. Mano tokia nuomonė. Sako, į Europarlamentą gal? Nu, jo, tokio ten tikrai nereikia jau. Jeigu netiko mūsų parlamentai, ten to labiau. Nu, ta pati idėja, pošimas, užimtumas, kažkas prisideda, tai aš jau visai nesmerkčiau, bet jeigu kažkokia tokia forma jau su potekste ir galimai iškreipta, nu tai aišku, nu, kam čia taip jau tą daryti. Kildišienė nesiteikė savivaldybės paprašyti leidimo puošti miesto centre esančio kino centro sieną. Reporterė Kristina Ragauskienė, Panevėžys. Valstybės tarnybos departamento direktorius Osvaldas Šarmavičius stebina išradingumu. Baigdamas kadenciją įsikūrė pavaduotojo pareigybę, patvirtino reikalavimus kandidatams ir pats laimėjo konkursą. Padaręs ką nors neteisėtą ar nedorą, Šarmavičius nesijaučia, bet jo elgesys sukėlė įtarimų kai kuriems Seimo nariams. Valstybės tarnybos departamento direktoriaus kabinetas tuščias daugiau nei 2 mėnesius. 12 metų su pertraukomis departamentui vadovavęs Osvaldas Šarmavičius iš tarnybos atleistas pasibaigus kadencijai. Tačiau netrukus jis turėtų įsikurti greta esančiame kabinete jau kaip pavaduotojas. Pavaduotojo pareigybę direktorius įsteigė bebaigdamas kadenciją. Šarmavičius aiškina, kad naujo pavaduotojo reikėjo, nes dabartinis 2 metams iškomandiruotas į Azerbaidžaną. Kodėl pats pretendavo į naują pareigybę, buvęs direktorius nebuvo linkęs aiškinti. Kodėl aš dabar turėčiau jums atsakinėti? Kai aš dirbsiu, aš tada galėsiu atsakinėti, jeigu dirbsiu. Mano kalbėjimas bus panašu į tai, lyg tai aš teisinčiausi
kažką tai negero padaręs būčiau, aš taip nesijaučiu visiškai. Kai kuriems politikams sukėlė įtarimų, kad pats Šarmavičius patvirtino reikalavimus kandidatams į pavaduotojo kėdę ir pats konkursą laimėjo. Pats, būdamas tarnybos vadovu, susikūrė pareigybę, susikūrė savo landas sistemoje ir per jas įlenda į naują postą, kadangi pats pareigybinės, kai sakant, pareigybinės reikalavimus pasirašo, jisai geriausiai juos ir atitinka. Ir laimi paskui konkursą. Reikalavimus ne aš pareigybės aprašymą, reiškia, rašau. Personalo darbuotojas rašė. Bet jums vis tiek reikėjo tvirtinti turbūt. Tai aš dabar neatsimenu, jeigu aš tada dirbau, tai aš be abejo direktorius tvirtina visus pareigybės aprašymus. Abejonių dėl savo veiksmų buvęs direktorius kelia ne pirmą kartą. Prieš keliarius metus Šarmavičius pasirašė įsakymą, kurio ūkio ministerijos ir įstaigų prie ministerijos tarnautojų vertinimo komisijos nariu paskyrė savo sūnų Jurgį, vadovaujantį nacionaliniam akreditavimo biurui. Tuomet jis teigė nepastebėjęs sūnaus pavardės šiame dokumente. Nu, tai aš ten padarėjau klaidą, ten man buvo gera pamoka, nes nu, visų pirma, tai reikia net menkiausiai tarimo vengti. Šarmavičius lygtai neprasigėras, aš manau, kad jis puikiai žinojo, kur jo sunus yra, ką jis daro, kur pretenduoja, ką veikia ir čia apsimetinėti nereikėtų. Kitas sūnus, Vainius, dirba Teisingumo ministerijos vieno iš departamentų direktoriaus pavaduotojų. Prieš tai jis buvo partijos kolegos Teisingumo ministro Juozo Bernatonio patarėjų. O Martivita Šarmavičienė dirba Vartotojų teisių apsaugos tarnyboje. Vidaus reikalų ministras, kurio ministerijos atstovų buvo konkurso komisijoje, Šarmavičiui priekaištų neturi ir neabejoja, kad konkursas į pavaduotojo pareigą buvo skaidrus. Dalyvavo 6 kandidatai, laimėjo buvęs departamento vadovas, komisijos sprendimas yra neapskūstas, tai aš įsivaizduoju, tie asmenys, kurie nebuvo paskelbti laimėtojais, neapskundė ir procedūros laiko, kad buvo teisingos. Tai daugiau čia negaliu ką komentuoti. Buvęs direktorius taps pavaduotoju, kai bus patikrintas jo patikimumas korupcijos prevencijos įstatymo numatyta tvarka. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius. Didžiojo septyneto lyderiai mėgins įtikinti Rusiją neberemti Sirijos diktatoriaus Bašaro Al-Asado. Trečiadienį derybų į Maskvą vyksta Amerikos valstybės sekretorius. Šir kitos naujienos antroje reporterio dalyje. Apmaudinė laimė Vilniuje. Pasivažinėti dviračiai su mane broliai kliudė vienas kitą ir krito. Vienas jų žuvo. Neįprastas radinys Baltijos jūros pakrantėje. Bangos išmetė 4 metrų ilgio rusišką torpedą. Rūtos Meilutytės fiasko Švedijoje. 4 rungtys ir nei vieno finalo.